Švenčių dienomis ir savaitgaliais Lietuvoje veiks pustrečio šimto kontrolės postų. Planuojama, kad dalis kelių bus užtverta techninėmis priemonėmis, kai kur bus įrengti draudžiamieji ženklai. Taip pat filmuojama kameromis kalbuosi su policijos generaliniu komisaru Renatu Požela. Komisarė, judėjimas iš savivaldybės į savivaldybę darbo reikalais tikriausiai išliks didelis. Kaip nuodugniai bus tikrinamas kiekvienas automobilis? Iš tikrųjų, stengsimės minimaliai riboti žmonių teisę judėti tarp savivaldybių. Tačiau pavedimai yra pavedimai, turime vyriausybės nutarimą ir suprantame mums užduoties deleguoto svarbą. Tai kaip ir ryte galbūt minėjau, kad tikrai patarėme žmonėm, kurie jaučia tam tikrų neramumų, kad galimai jie gali net važiuoti iki reikalingo tikslo, ar turi klausimų, tiesiog iš anksto pasiskambinti mūsų specialistam ir gauti kvalifikuotą atsakymą tam, kad prie patikros posto ar prie kito policijos ekipažo tiesiog labai sklandžiai ta procedūra būtų. Tai pasikartosiu, kad tikrai esame už tai, kad šita procedūra vyktų pakankamai sklandžiai. Tačiau policijos pareigūnai privalomas procedūras tikrai turės atlikti ir užduoti tam tikrų klausimų, galbūt ir pareikalauti ar paprašyti tam tikrų dokumentų iš mūsų piliečių. Kokius konkrečiai dokumentus turi turėti vairuotojas ar jo keleiviai, kad tas kelionės tikslas būtų pateisinamas? Na, jeigu vykstama darbo reikalais, tai darbo pažymėjimas, darbo sutartis galbūt, komandiruotės kažkoks tai įsakymas ar dokumentas, jeigu vykstama į savo būstą, savo kažkokią sodybą, tai vėlgi išrašai iš nekilnojamo turto registro galbūt, tai tie dokumentai, kurie ar dokumentų kopijos, kurie supaprastintų patikras. Tačiau, jeigu žmogus neturės galimybės pateikti mums kažką, tai mes naudosimės duomenų bazėmis ir tą informaciją susirinksime iš atitinkamų duomenų bazės. Uostamiesčio savivaldybė dar vakar nusprendė palikti iš 12 įvažiavimo kelių tik 3, sako, kad policijos darbas būtų efektyvesnis. Kiek kontrolės punktų, ypatingai švenčių dienomis, planuojama Vilniuje, nes vilniečiai matyt vis tiek turės tą pagundą išvažiuoti į tėviškės. Na, prieš kokį pusvalandį kaip tik kalbėjau su Vilniaus APK vadovu, tai kaip tik tai sako, mes šiuo metu sprendžiam klausimą, kokius būtent įvažiavimus, išvažiavimus palikti ir kuriuos fiziškai galbūt užblokuoti ar uždrausti eismą, tai faktas, kad tikrai visi išvažiavimai, kurie dabar yra, jų visų neliks. O kiek jų liks ir kiek neliks, tai dirbama yra su savivaldybės, su savivaldybės įmonėmis ir šiek tiek dar turime laiko, tai kol kas dar to visiško aiškumo konkretaus dar šiandien tai neturime. Komisarė, ar tie postai atsiras tik šventinėmis dienomis, ar jau nuo trečiadienio kai kuriuose vietose juos planuojama įrengti? Na, mes planuojame, kad patikros punktai atsirastų nuo penktadienio, penktadienį, šeštadienį, sekmadienis, paskui kalėdinis laikotarpis, paskui naujametinis laikotarpis. Tai tokia bendra taisyklė, tačiau mes planuojame dėl Palangos miesto šiek tiek sustiprinti tam tikras priemonės, todėl neatmestina, kad patikros punktai gali prie Palangos būti ir kitomis dienomis. Na ir kitas priemonių spektras, viešo, neviešo pobūdžio, tai šitas priemonės bus jau naudojamos nuo rytojaus. Savivaldybės asociacijos pirmininkas Mindaugas Sinkevičius mano, kad dalį žmonių nuo nebūtinų kelionių gali sulaikyti tik baudos. Kaip griežtai jūs kalbėsite su vairuotojais? Tikrai nenorime būti tie žmonės ir ta institucija, kuri gadintų žmonėm šventes ir na, ta situacija, kurioje mes dabar gyvename, turbūt pakankamai visiems gadina nuotaiką ir nervus, tai tikrai norime supratimo, bent jau iš savo pusės tą supratingumą spinduliuosime ir bandysime konfliktinės ginčines situacijas išspręsti diskusijos pokalbių būdu, tačiau pasiliekame savo teisę taikyti administracinę nuobaudą.
išimtinais kraštutiniais atvejais, kai na, tikrai nepavyks mums tas pirmas variantas. Kelionės į užsakytas sodybas, nes asociacijos duomenimis 70-80% jų narių sodybų vis dar iki šiol yra užsakyta, apie 50% visoje Lietuvoje. Kelionės ten nėra pirmo būtinumo ir vykti nereikėtų. Taip, žinome šitą klausimą ir dėl sodybų, ir dėl viešbučio rezervacijų, ypatingai tas pats pajūris, tai skaitant vyriausybės nutarimą, jeigu yra išvažiuojama iš vienos savivaldybės ir kita ir tikslas yra tik tai poilsis, tai suprantame, kad dėja tokiais atvejais mes neturėsime teisės tokių asmenų praleisti. Todėl geriau iš karto pasidomėti ar dar kartą detaliau paskaityti vyriausybės nutarimą ir tikrai atsisakyti tokios kelionės. Išimtis dalinė yra daroma iš emigracijos grįžtantiems piliečiams. Reikia priminti, kad jiems reikėtų būti karantine. Kaip bus sprendžiamas šitas klausimas? Na, iš tikrųjų, suprantame vėlgi problematiką dėl emigrantų. Todėl galima situacija, kai šitie asmenys negalės pateikti kažkokių įrodymų, kad jie turi nekilnojamo turto Lietuvoje, turbūt dėl to, kad iš tikrųjų jie to turto neturi ir jie bandys grįžti pas tėvus ar kitus artimus žmonės. Tai vėlgi tais vadovantis pratingumo, kad neliepsime jiem važiuoti atgal į oro uostą. Ir asmenys turi turto ir jie bandys vis tik tai nepaisant to patekti į kitą savivaldybę, ar tai būtų tėvai, ar tai būtų kiti asmenys, tokiais atvejais jau dėja tokių asmenų tikrai mes nebepaleisime. Bet vėlgi, emigrantam galioja ta pati taisyklė, ta pati tvarka, kad prieš grįžtant pasitikslinti, pasidomėti ir gauti visus norimus atsakymus. Komisarė, kiek papildomai pareigūnų turės dirbti tomis dienomis, dant prižiūrėtų, kad visi piliečiai būtų atsakingi ir vengtų nebūtinų kelionių? Aišku, naivu būtų tikėtis, kad mes galime fiziškai visus piliečius sužiūrėti, turbūt ir tokio tikslo nėra. Tai yra papildoma tokia priemonė prie to kalbėjimo, kad gerbėmėji, pirmiausiai mes apeliuojame į kiekvieną iš mūsų sąmoningumą. Tačiau tikrai pajėgumai maksimalus dirbs ir jeigu įprastai mes per parą išleidžiame apie 750 policijos ekipažų, tai bent jau savaitgalio dienomis tokių ekipažų dirbs virš 900. Mes planuojame apie 1500, galbūt virš 1500 policijos pareigūnų ir šalia to mūsų socialiniai partneriai, Šaulių sąjungos žmonės, karo policija ir kitos vidaus reikalų sistemos tarnybos bei policijos rėmėjai. Tai tokiais pajėgumais mes planuojame užtikrinti funkcijas, kurios mums yra pavestos. Tai buvo policijos generalinis komisaras Renatas Požela. Ačiū Jums už skirtą laiką.